Biškį pasivažinėjau su Nissanu, pamėginau padriftint, bet labai mane erzina treilinimas. Trukčia mašina ant laudo, nedirba. Elektriniai gremlinai, kuriuos turėjau audino sesijos metu, vis dar yra, niekur nedingo. Nieko aš neradau su testeriu tikrindamas, viskas kaip ir tvarkoj. Bet aklai pamėginsiu atsidaryt panelę ten po apačią esantis laidai. Pagrindiniai einamasis laidai visi ir ten kažkada signalizacija buvo, tai pamėginsiu pažiūrėti, gal ten kažkas bus. Nes net neįsivaizduoju, kame gali būti problema. Su testeriu viską patikrinau, viskas ok ir tvarkoj. Viskas veikia, bet pradedi važiuoti, nebeveikia. Apačią nuardžiau. Čia panelės visos nuimtos. Ten saugiklinė. Superman Junction jungtis, ten ta, kur jungia dvi kėbulinės pravotkės. Ten, ana, su varžtu. Čia apačioji spinelė ir pagrindinė iš spinelės einanti pravotkės dalis. Čia detonacinis, kuris ant šitos panelės prikliuotas. Bet šitą nekreipiam dėmesį, jis nesminis. Reikia tuos visus laidus kažkur tikrint, žiūrėt. Nu, labiau tai va šituos, kur čia esu spinelė eina. Dar biškį prasirdžius radau, kad pati spinelė, kur raktas kišasi, buvo nepriveržta normaliai. Tai priveržiau ir šios galo statusi tokia maža pravotkė su bareliu. Ir ten sukas ir kontaktai viduj. Tai aš pastebėjau, kad tokia biškį tas barelis juda atskirai nuo kontaktų. Kažkada keičiau šitą, dėjau į geresnę, bet pamėginsiu dabar dėti džiaidėminę. Tokia pat visiškai, tik biškį šviežesnė. Nejuda šitas barelis, žiūrėsim. Ar bent kiek nors pagelbės. Korrekt. Patestuokim. Čia visi šardžių irgi. Na, bet viskas čia ok atrodo. Nepanašu, kad būtų kažkas blogai. Kiekvieną kontaktą gi nepatikrinsi. Nu, testinumas testerį patikrinau, nu, bet tai viskas ok. Ką daugiau čia pamatysi? Nieko. Biškai prasivažiavau su mašina. Nieko nepastebėjau. Kitokio negu kad buvo. Biškai vis tiek treilina. Taidlo lygiai taip pat dirba, nieks nepasikeitė. Tik pastebėjau vieną dalyką, kad ten esanti šita relė karšta. Daugiau viskas kaip ir normaliai. Laidai nekaršti. Judinant nieks nesikeičia. Tik tai ta viena relė karšta, žiūrėsim. Gal pakeist reikia. Jeigu turiu kitą, pažiūrėti jos kontaktus, dar kažką. Ta karšta. Laimė turiu atsarginių. Dedam, žiūrim. Prasivažiavau dar kartą. Nu ir niekas nepasikeitė. Ta naujoji įdėta relė. Karšta. Visiškai jokio pokyčio. Neįsivaizduoju, ką čia ir kaip spręs šitą problemą, nes nu... Nulis idėjų. Biški bardakas čia su laidais papačia. Nusprendžiu pakeisti visas relės ten, kur yra. Pakeičiau likusias kelias, kurios nebuvo pakeistos. Nelabai žinau dar, ką jūs darot, jeigu žiūrėt manualę, bet čia irgi kažkokios mažos kelias relės yra, tai jis irgi keičiu. Ir tą visą bardaką dabar noriu sutvarkyti. Šito lankelio gale trūko, paimu šitos pravotkės. Tai, kad nebūtų bardako labai didelio. Tai uždėsiu jį, aišku,
problema, nežinau, turbūt nebus išspręsta, bet bent jau nebus tokio gyvatino čia su laidai. Nu, daug geriau atrodo. Aišku, čia sunkiai matosi, bet biškį tvarkingiau, bent tiek. Kur kuris? Čia jau po visų realių. A čia tiesiogiai. Tipo, ką genera sopumų. Tai išgyvena, tai išgyvena. Reikia atrasti viską, kas yra, nu, ta prasme, skirtumai. Tai nesvarbu, ir va čia daug kas. Ne. Šokinėjimas. Tai. Lygiai toksai pašokinėjimas. Ir va tavo nuo 4 voito tikrai to labai daug ką gali būti. Na, ypač jeigu tu nuo jo žiūri, kaip paskirties taškai. Tai taip. Taip ir yra. Tai, kas yra, tai kodėl, tai papie? 12.8. O čia iš karto 12.6. Nu, nes voltage dropas yra. Iš kurio saugiklio? Iš saugiklio, kuris yra atsakingas už engine control, šitas virštinis. Arba engine control, arba fuel pump, nes jie ant vieno laido stovi. Tai va, fuel pump yra šitas. Tai jie du, tie šitie stovi ant vieno laido. Tai no. Šitie dvi kojas yra sujungtus. Su taip, taip, tai va šitas ir bus yra. Pala, ne, čia bus sujungti. Čia sujungti. O kokios spalvos? Black red. Black red, nu tai jis eina į spinelį. Yeah. Tai yra iš spinelės ateina, sprinti. Tai tu jau žiūri prašokai, nes mums reikia patikrinti šitą dalį nuo batareikos iki šitų pagrindinių saugiklių. Tai aš jau patikrinu, viskas ten gerai. Šituos patikrinau. Taip. Tai gerai, tai pist. Yeah. Tai dabar reikia eiti mums į spinelę. Nes... Kraplė. Ar koks atvertkimis išims. Ta didžiulė fiška. Na, aš ją litavęs esu, nes ten, ne, ta, va šita, va, taip, čia yra iš spinelės. Taip, ir aš už jos esu tuos laidus litavęs, nes ten buvo jie... Ne pakepę, o buvo lituoti signalizaciją dieną. Na, prasideda linksmybės vadinasi. Nes aš dariau kažką. Kaip sugadintų automobilį, ar žinai kaip sugadintų automobilį? Duok man. Ką? Duok man. Ne, įdėk signalizaciją. Ai, nu jo. Biški yra progresas. Ilgai ieškodami atradom, kad vienas iš laidų, kuris eina į variklio pravotkę. Ir užmaitina purkštukus, babinas, kompą patį ir dar ten kitus daviklius. Tai panašu, kad jį užmaitinus iš išorinės pravotkės, kur ne ta, kur eina per spinelę, o tiesiogiai nuo akumo, tai dingsta tas įtamp šokinėjimas. Ir dabar tai kaip ir problema lyg ir aiški, nu bent jau aišku, ką daryti toliau biškai, tai išausim realę dar vieną. Ir pajungsim maitinimą nuo kitos vietos tiesiog paimti jam. Nes panašu, kad tas laidas, kuris ateina ir yra nu, tas storasis, kuris ateina į spinelės, tai nu, nebepaveža gal to viso krūvę, kurio jam reikia. Nesu tikras, bet pajungus tiesiai nuo akumo, tai tas dengsta, tai pamėginsiu pajungti per external source ir pasižiūrėsim, ar pagerės situacija ar ne. Įdėjau papildomą relę vieną, jos maitinimas dabar kol kas pajungtas iš kitos relės, jos valdymas iš seno laido, outputas iš relės į tą laidą, į kuris turi kompai. Įdėjau papildomą saugiklio vieną laikiklį su saugikliu, kad viskas saugikliniai būtų. Teoriškai dabar ir kurtis turėtų jisai. Kompas įsijungia.
ateinant renginys su šita mašina bus 200 SX LV Megamitas, jį organizuoja Latvijai. Vyksta jisai Rygoj ir ten susirenka Pabaltijo Nissanai. Norėčiau susirinktų visi, bet dėl COVID-o pernai tai neįvyko ir šiaip biškiai apsunkinta situacija. Tai senai aš ten tos hebros nemačiau. Pernai tas renginys nevyko dėl COVID-o. Šiemet vyks maždaug biškiai apribotom sąlygom, ten be kontaktų ir taip toliau su galimybė pasais ir skiepais. Nu, bet žodžiu, reikės savo įgą važiuoti šitą mašiną į Rygą, 300 kilų į vieną pusę. Ir dabar gale yra 4375 perdojimo difas. Ir maždaug prie 4000 apsisukimų yra 105 kmh, tai nu, nieko gero ilgom kelionėm. 3 valandas važiuoti ant 4000 apsisukimų, nu, biški ir savęs varginimas ir mašinai kankinė. Tai aš nusprendžiau įsidėti 408 perdavimo difą. Čia jis yra iš džeizinės mašinos, senas difas, su S14 galiniu dangteliu. O šitą milinoje mašinoje su freimas yra S13, tai reikia pakeisti šitam difui galinį dangtelį. Turiu vieną atsarginį. Čia užvirinu alsuoklio skylę. Žodžiu, išplau, išvaliau. Tai reikia permest tiesiog galinį dangtelį ant šito difo. Ir reikės rytoj krauti į mašiną, smontuotis padangas. Ir anksti iš ryto pajudėti į Rygą. Vienas jau lauk. 4375 lauk. 408 atgal. Because my alarm, I got it fucked. Yeah, it's okay. I'm flattered that you're here. Okay. Yeah, should I sign some papers or something? I will give you a little bit later. Okay. See my car and now it's It's fine. Nice to see you, man. Pernai liktai.
pirmą porą padangų sudažinėjau jau, pasikeičiau. Gražiai nudilo labai. Lygiai. Turėsiu su kuo grįžti į Vilnių. Viskas čia labai zaibis, netaista. Nu, biškį pakyla, bet aišku, vairo stiprintuvas pataista labiau. Visa kita, taip ir okei. Thank you.
I think my axle broke. Either gearbox or the axle. Something sounds bad. Gearbox? I think so. Or the hard shaft? Huh? Maybe the axle? Doesn't look like it. We'll see. Sounds bad. Gearbox, right? Not the gearbox? Yep. Yeah. Paskutinė sesija, važiavau su Mazda R18 ir su Aičio 245 KM18. Jasno, kodėl jis. Nu, gerokai daugiau kybo. Biškį per dėžę ir panašu, kad dėžės lūžo, tai reikia pasikėlus biškį pragazuot, pasižiūrėsim, kas čia iš tikrųjų yra ir kuris bėgis. Labuk sniska. Metas ant šniūrą keliaut pas Viktorsą. Ko ieškai? What are you looking for? Ai, nu, okei. Nusimato įdomi kelionė iki workshopo. Tai žodžiu, prieš istorija biški tokia, kad ta dėžė užė ir bildėjo nuo pat pirmos dienos, kai aš tą mašiną susirinkau ir aš buvau garantuotas, kad jinai loš vieną dieną. Nu, bet 7 metai praėjo ir kiek ten tų metų ir neslūžo. Ir dabar subirėjo tik tai, tai aš visiškai nesistebiu. Ten tokia jau, nu, pavargus buvo gerokai. Tai žodžiu, dabar paprašiau savo draugą Justo, kad jisai nuvažiuotų į workshopą mano, paimtų dėžę ir atvežtų man į Rygą. Ir aš tada pas draugą ją pasikeisiu ir grįšiu savo kodą į Vilnių atgal. Nu, bent jau tai toks va planas. Ah, fuck off. Gerų mašinų užkaupęs čia. Nice. Pradedam nurinkinėti viską. Neblogai, žiūrėk, aš traukiu iš dažės. Kuičiasi kažką. Ardam toliau. Mašina ant keltuvo. Build for my retainer wall and from yesterday working physically, so I'm at porą daviklį permestą ant dėžių. Aš vienamasis. Aišku, staplas ant bato klasika. Dedam atgal. Nu, maždaug done. Tepalų užpilta, pakeista viskas. Ten kitą gulį reikės kažkada parsivežti į Lietuvą. Paliksiu čia dabar pradžiai. Nu. Nice. Biški.
tight čia. Should I go outside? Okay. I'm going outside.